Sveikas, Audriu. Sveikas, Algi. Sveiki visi. Ačiū, kad remiat. Tradiciškai kreipimasis visus tuos, kurie potencialiai galėtų tapti mūsų remėjais su savo 1,2% pajamų mokesčio. Neveskit mums, nė cento mums nereikia. Ačiū. Veskit ten, kur tie pinigai labiausiai reikalingi, kovojančiai Ukrainai. Aš renkuosi Blue Yellow, bet yra pilna ir kitų organizacijų. Svarbu, kad tai būtų VŠI ar kitas koks nors kūnas, kuris kredibus tai daryti bankinių, fiskalinių kriterijų atitikimo požiūrių. Ir mūsų laidą remia, ai, mes kviečiame, aišku, tradiciškai visos Lietuvos remėjus, visus Lietuvos kūrėjus, pasiek mūsų pavyzdžių ir paragint savo potencialius remėjus remti Ukrainą. Laidą remia Neptūnas, ukrainiečių gamybos raketos. Ja, čia, aišku, žinoma, jie tikrai vanduo neremia, bet šiaip mes pasijokėm, kad šiandien tą progą galima. Jo. Nes be jokios abejonės, tai savaitės ir galbūt... Viso karo įvykis. 40-mečio, sakyčiau, nuo Belgrano laikų. Tai žinai, tokio atveju galima sakyti, netgi 117 metų nususimos. Mm-hmm. Rusų atveju taip. Jo. Savės sprendimą mes turime galvoj kreiserio Maskva paskandinimą. Jo. Yeah. Bet apie tai turbūt antroji laidos daly, pradžioje. Ne, mes gal žmonės dėl karo pirmiausia okay. žiūri, tai va, apie karą pašnekėkim. Aišku, visi apie tą Maskvą nori. Ne, jo, aš to niekiek nebejoju. Jo. Ir aš savame suprantamas skaičiau daug. Ir kaip visada, žinok, taip to patys geriausi paaiškinimai situacijos, tai yra iš Rusijos specialistų, kurie šiaip jau impercai, bet kurie žiauriai pikti ant savo... ir kariuomenės ir politinės vadovybės, kad jinai iki tokio lygio nuvariusi kariuomenė ir laivyną. Čia toks neblogas pavyzdys, Girkinas būtų šitą vietą irgi. Ir Girkinas būtų galima, šiek konkrečiu atveju yra toksai... Pamiršau. Ne, mes įdėjom titrą, okei. Okay. Yra toksai... man atrodo, jisai dabar jau į pensiją išėjęs, teisingai į atsargą išėjęs, Rusijos laivyno antro rango kapitonas Klimovas, kuris, kai sakoma, siauruose ratuose plačiai žinomas minos slapyvardžių. Nes jisai, jo specializacija, tai būtent torpedos ir minos buvo. Mm. Nu, tai jisai, kadangi ne visai, kaip aš suprantu, savo norų pakankamai anksti išėjo iš laivyno, nes jis turi daug sąskaitų su... tais asmenimis tiek laivyno vadovybėje, tiek ministerijoje Rusijos gynybos, kuri užsiima būtent torpedų minų ginkluotę visą, ir jisai dabar yra ir straipsnio autorius įvairiuose karinio pobūdžio žurnaluose ir leidiniuose, ir kartu jisai kviečiamas būtent ekspertų pasisokus blogerius kalbėti. O tai jisai irgi, jisai šiaip jau... kaip pats ištraukė jau už savo archyvų, žinai, būtent tą kreiserio paskandinimo progą, kad jis jau ne kartą, ne dur, ne tris rašė, kad būtent prieš raketinį laivyno gynybą ir konkrečiai Juodosios jūros laivynę yra absoliučiai nulinėme stovyje, nes laivynas nesitreniruoja normaliai šaudyti į greitaeigius skutančius, nu, tie skimeriai vadinami, tai yra, kurie eina ties bangų viršūnėmis. Kaip eksosetas, kaip Neptūnas? Jo. Taikinius, kad paprastai taikiniai, nors pačios raketos ir raketinės sistemos, kurios stovi laivuose, bent jau dideliai dalį laivų, jos šiaip jau yra pajėgios naikinti tokius taikinius. Mhm. Bet pirmas dalykas tam, kad reikia pastoviai treniruotis, ir treniruotis ne treniruokliuose, reikia daryti kovinius šaudimus. Mhm. Antras dalykas, reikia šaudyti būtent į tokius taikinius, kurie imituoja būtent prie pat vandens paviršiaus skrendančias raketas. O ne taip, kaip jisai tada patikė pavyzdžių, žinai, iš konkrečių pratybų, žinai, kur tai yra oficialiai Rusijos gynybos ministerijos informacija, nekoks slaptas insaidas. Jisai sako, va, žinai, nu, atšaudo Juodosios jūros laivai į maždaug oro taikinius. Jis sako, va, žiūrėkit, va, tenai baksnuoja pirštų, va, sako, matos, kad jisai skrenda kelių šimtų metrų aukštį, jisai iš esmės kaip lėktuvas. Mhm. Jis sako, tai čia ne tas pats, kaip šaudyti raketą, kuri eina 5 metrų aukštį atakos režime. Mhm. Jis sako, nesimokoma. Tai vienas dalykas, o ir dar priminė, kad, pavyzdžiui, kada... tarkim, ta Ford sistema, tai yra S-300 jūrinis variantas, kuris stovėjo Maskvos kreiseryje. Samas. Jo. Ir kuris iš esmės
tas kreiseris buvo naudojamas šiuo metu jau Juodosios jūros laivyne kaip laivyno prieš lėktuvinės gynybos laivas. Buvo kalbama, kad jis visą skėtį turi aplinkui tą. Jisai gali pastatyti skėtį virš eskadros. Taip, taip, taip. Jo darbas toksai buvo pagrindinis. Tavo tarp ir Odesą jisai siekia. Taip, sekundė. Mes dabar kalbam būtent apie laivą, kaip po tokį. Tai sako, ta sistema, kai jinai buvo sukurta, aišku, jinai senai sukurta yra, bet jinai iki šiol tebėra gera, jinai buvo pasakyta būtent į Slavą serijos kreiserius, Maskva tai yra Slava, anksčiau vadinosi, pirmasis serijos laivas. Tokios pat Ford sistemos buvo pastatytos ir jau stovi sunkiajame kreiseryje Petras pirmasis, kuris irgi, tai buvo absoliutus trys monstrai pastatyti Sovietų Sąjungos jau gyvenimo pačioje pabaigoje. Kur visas pasaulis, laivyno pasaulis stebėjosi, kuriam galam rusam tokie laivai reikalingi, nes jie, įsivaizduok, jie dydžio buvo didesni už Yamato. Okay. Šarvuoti, žinai, jos taip ir vadino battleship. Ne visur, nes, nu kitaip jie pavadinsi, ten prikišta ten tų priešlaivinių raketų, bazaltų ir granitų. Kam jie buvo reikalingi? Nu, žinai, visi diktatoriai turi meilę dideliem laivam. Bet kokia gerai įspūdinga technika, čia yra gerai žinomas dalykas. Ja. Matyt, sovietam irgi į pabaigą jau trenkė į galvą. Nu, bet vienu žodžiu, kai buvo Klimovas pasakoja, kai buvo šitie laivai įvesti į rikiuotę, tai irgi buvo atidirbinėjami visos raketų sistemos. Iki tokio lygio, kad būdavo šaudoma iš tų raketų, iš tų Ford sistemų, sėkmingai netgi tuo metu, kai bangavimas būdavo toksai, kad per to Petro didžiojo denį rizdavosi bangos. Tai reiškia, iš esmės tai būdavo arti uraganinės sąlygos. Tai vis tiek dirbdavo. Bet tiesiog, kad ten būdavo, kadangi nu, tai čia buvo tokie super laivai, ir jau jų įvedimą į kovinį rikiuotę asmeniškai prižiūrėdavo laivyno vadovybę, ten būdavo, sakė, šaudoma. Įgulos buvo atkaltos iki automatizmo visiško. Sako, dabar Juodosios jūros laivyne, bent jau kuris žino, sako, nieko panašaus nėra. Tiesiog nėra ir viskas. Nes kur dingsta pinigai ir didelis klausimas. Turto, atsimeni, mes kalbėjom prieš kelias laidas, jį kalbėjom apie Rusijos korupciją, minėjom apie tai, kaip dabar vyksta jau teisminis teismo procesas, jeigu neklystų, kur teisiamas tame tarpe grupė verslininkų ir Rusijos gynybos ministerijos valdybos, kurie atsakinga už laivyno ginkluotę viršininkas, kuris, vienu žodžiu, iš milijardų rublių skirtų šiaurės laivyno trumpo nuotolio prieš lėktuvės, prieš raketinės gynybos sistemų modernizavimui, kartu su tais verslininkais pavogė 700 milijonų. Tai yra daugiau negu 2/3 pinigų skirtų. Tai netgi daugiau negu mes gaunam iš Patreono. Jo. Šiek tiek daugiau. Bet kas įdomiausia, kad pasirodo, tai ne kaip pavyzdys, bet šitas pats asmuo, kuris šiuo metu teisiamas, jis konkrečiai yra atsakingas, kad ant kreiserio Maskva nebuvo atnaujinta apskritai prieš trumpo nuotolio prieš raketinę gynybą. Nes, būtent prieš skimerius. Taip. Nes, nes matai, ten tie Ford sistema stovi, arba S-300, kur yra. Ja. Jis vis tiek yra pirmiausia skirta tolimai gynybai. Ir jinai turi apribojimą pagal aukštį 25 metrai. Tai yra, žemiau 25 metrų jinai neima taikinių. Jinai gali tas raketas, pavyzdžiui, skrendančias, mušti tada, kad jos yra per didelį atstumą, kai jos eina kokio 100 metrų aukštį. Nes, pavyzdžiui, pas Neptun, pas jį darbinis skrydžio aukštis yra tarp 100 ir 300 metrų. Kada, jeigu jie pamato tą raketą per tokią atstumą, Fortas gali šaudyti jį, bet jeigu jisai nepamato per tokią atstumą ir jau raketa išeina į ataką ten per, kada jinai nusileidžia iki 5 metrų, čia jau turi dirbti, kur stovi kreiserio gale, Maskvos stovi iš abiejų pusių. Gatlingai. Ne, gatlingai stovi iš abiejų bortų po tris ir stovi pačiam gale laivo iš abiejų pusių tokiais iškylančios sistemos OSA vadinasi. Analogiškos beje stovėjo ant mūsų laivino turėtų šitų fregato aukštaitės ir žemaitės. Ten yra dvi raketos, tai išlenda, tai dvi raketos nusileidžia, nusitaiko, jas paleidžia vieno po kitos, kadangi dvi raketos vienam taikinius kitos, paskui apačioje pasikelia vėl paleidėjai, iš apačios išvažiuoja iš būgno vėl raketos susitaiso, paskui galima vėl šaudyti. Prašiau ištekant, tokia sistema gali geriausio atveju numušti vieną raketą.
Nes ko neusitaisys, jeigu bus dvi raketos, tai jau antrą nebespės iššauti. Tam stovi kiekvieną bortą po šitie gatlingai, 30 mm, o labai seni, bet šiaip jau neblogos sistemos, turinčios tiesą vieną niuansą. Grinai techninį savo, tai yra jos jų svidinių sklaida yra gan didelė. Mhm. Tai savo laiku buvo padaryta sąmoningai, nes jos buvo kurtos dar šaudyti ne į raketas, o į lėktuvus. Ir buvo turima galvoje, kad jeigu prie didžiulės greitošodos, jeigu padarys sklaidą, tai jinai, na, kaip šratai supranti, grubiai šnekat, kaip ją antišaudoma ne kulka, bet šratai, žinai. Kad irgi veiks kaip šratai, žinai. Kaip nesplačiais. Tu tarpa dabar, kai atėjo jiem laikas šaudyti į konkrečiai skrendančią raketą, tas sklaida jau yra minusas. Čia jau turi dirbti į tašką, kaip vulkanas, koks jis dirba pas amerikiečius. Arba goalkeeperis. Arba goalkeeperis, bet ten irgi vis tiek gatlingas to, žinai. O čia sklaida būna ir daugelis sviedinių tiesiog visiškai sąmoningai paleidžiami pro šoną. Mhm. Šalia to, ant Maskvos, kadangi